Nu ką, atvažiavom, renginukas prasidėjęs, dalyviai dar tik tais renkasi. Turėjom šiokių tokių nesklandumų su Lada, tai užtrukom nuo tralo nusikraut turbūt gerą valandą laiko. Iškrito, išlūžo, antifrizo temperatūrinis daviklis iš radiatoriaus. Greit nuvariau jau tą interkarsą, susiradau daviklį, įsidėjom, viskas ok. Porą saulučių buvo, legalioj teritorijai tą galima. Šiaip oras tikrai nėra iš pačių geriausių, lynoja, bet vis tiek neišsigando žmonės, atvažiavo, tuoj prasidės rungtis, visai geri vaibai. Ir ką už visą šitą renginį galim sakyti, didžiausią ačiū mūsų partneriam, tai yra Hado, autorenginiai, Arna Autocare ir, žinoma, už aikštelę Kauno technologijų mokymo centras. Ačiū Jums, be Jūsų šitas renginys irgi nebūtų įvykęs. Dabar ieškome aukos ir pakalbinsim kažką apie automobilį. Kadangi matau, stovi vienas laukia mūsų. Kaip kilo idėja pasidaryti street legal drift karą? Papasakok. Realiai idėja tame buvo, kad norint kažkur nuvažiuoti, reikia tralo ieškotis. O jei kad tralo ieškotis, reikia bent jau savaitę į priekį jau organizuotis. Nėra to tokio, kad atsirado eventas, o sugalvojai iššokai nuvažiavai. Tai va, būtent idėja va tame ir buvo, kad atsirado eventas, sugalvojai nuvažiuoti ir tiesiog iššokai, susikrovai daiktus, iššokai, nulėkiai, ten atšėriai, atbuvai, po evento susikrovai daiktus atgal ir namo vėl. Dabar irgi įdomus reikalas. Policija vis tiek labai nemėgsta tokių visų reikalų, ar yra kada gatvėje stabdė ir kaip jie žiūri į tokį dalyką? Kadangi daug nevažiuoju aš su jie, realiai tik kažkokius renginius, tai su policija nelabai turėtų kažkokių ryšių. Bet kadangi automobilis turi sportinį pasą, jį galima kaip ir eksploatuoti gatvėje. Tai jeigu sustabdo, tiesiog parodai dokumentus ir kaip su kita mašina važiuoji. Tai teoriškai neturi dėl ko bijoti ir viskas turėtų būti gerai, ne? Tikrai taip. Ką, dabar susiradau dar vieną įdomų reikaliuką. Gražus pilkas, kaip mano BMW's, bet ne BMW's. Užrašyta Volvo, bet kiek čia to Volvo likę, gal yra savininkas. Ką galėtum papasakoti, nes pažiūrėjus, čia tikrai nėra tas standartinis dėduko Volvo, kurį tu matai rūdijantį prie Maximos. Kiek laiko užtruko, nežinau, ateiti iki visos tokios išvaizdos ir kiek nervų tai kainavo? Dabar šiuo momentu 4 metai, tai čia tik ant Volvo yra ant dokumentų. Realiai čia pusė BMW. Toliau nežinau net, kažkas burta. Aš dabar pastebėjau, man atrodo, E90 slenkščia, ne? Jo, prie Face'o man atrodo. O kas per variklis yra? Galiu kapotą atidaryti, bus lengviausia. Tai aišku, visiems įdomu, laukiam. Senas geras MP7. Dabar aš net nesitikėjau tokio vaizdo, laukiau kažkokio, nežinau, benzo, gal 2-3 litriukų, bet čia, wow. O kaip reikalai su technikinė? Dabar 2 metai. Yra teka. Sava eiga, ne? Jo. Kiek pėdisuko aplink variklį turi padėlioti, kad praleistų su tokiu? Nuo 1 iki 3. Nu jo, čia apie 200-3 kW atsukta, Newtonų nepasakysiu, bet važiuoji. O ar kažkur, nežinau, dalyvauju gal kokiuose drifto renginiuose, nes vis tiek galas varomas, dizeliukas kilovatų turi, Norbi įrodė, kad galima su juo šerti? Buvau Panevėžy praeitą savaitgalį pašerti, tai visai neblogai 3-4 važiuoju, bet taip, reiktų geriau benzas. Greit baigęs apsukas. Kažką apie savo gražuolį, kaip atsirado visa idėja, kodėl pasirinkai būtent Honda? Tai pirmiausia, tai dabar turbūt visi juoksis iš akcento. O šiaip idėja, nežinau, jeigu pasakoja nuo pat, kodėl Honda, tai realiai neturėjau dar net teisų ir sugalvojau, kad reiktų automobilį įsigyti. Važiavau apžiūrėti Galanto, tas Galantas buvo žiauriai supuvęs visas ir netyčia Prienuose Civiką pamačiau, kad yra. Tai nupirkau Civiką ir realiai nuo to Civiko viskas prasidėjo. Tai buvo 5-ukas, hatchas, aišku, 1.3 karbas, standartas pirmai mašinai. Nu ir realiai nuo to viskas prasidėjo, tada aišku tą 5-uką visą pilnai prisikėliau.
nemažai meilės buvo įdėta ir visada buvo svajonė preliudą turėti. Tai realiai tą preliudą dar ir po šiai dienai turiu, bet kaip ir nebaigtas projektas. Jau virš 10 metų jis pas mane stovi, bet turbūt, kaip ir visi žinos, su rūdim gan didelės problemos yra ir realiai pradėjau pjaustyti kėbulą ir kuo toliau į kėbulą, tuo liūdniau darėsi. O kad jau pats paminėjai rūdis, kaip su šituo kėbulu? Ar jis iš dugno labai jau yra prapuvęs, ar visas sutvarkytas ir gražus ir galėtume už daug rato kelt bet kur, nebūtų problemų? Šiaip šitas kėbulas, jisai labai gyvas, ten dugne yra keletą paviršutinių rūdžių ir tiek. Ir po perdažymo jis buvo perdažinėtas ne dėl to, kad kažkokių rūdžių židinių ar virinimų reikėjo, tiesiog buvo palankstimų, pabraižymų ir buvo priimtas sprendimas, kad visą perdažyti. Dar noriu paklausti, matau, naudoji Hada tepalus. Atskleisim visiems paslaptį. Turim nuolaidos koduką. Nuvažiuojate į Hada ar perkat internetu, įsivedat kodą virintozė ir gaunat 15% nuolaidą. Absoliučiai visai produkcijai. Galėsi dar nusipirkti tepaliukų, nepagailėk. Supratau, žinosi, kur pigiau gauti. Ar yra dar kažkas apie tavo automobilį savotiško, ko galbūt neturi kiti civikai, galbūt dar kažko išsiskiria, ar su varikliu kažkas gal yra daryta, galiai didinta? Šiaip su varikliu tai gana standartiniai modai įsirbimas nuo I8, išmetimo kolektorius 421, termobinto apvyniotas, tada aišku visą motorą persirinkau, nes tepalus deginu irgi turbūt kaip kas antro Honda čia esanti. Tai realiai po perrinkimo dingo šitos visos problemos, atsigavo, variklis pasidarė gyvesnis ir smagiau tikrai važiuoja. O išskirtinesnio tai turbūt lempos, nes biledų lęšiai sudėti. Tada vairas yra nuo 5 preliudo, turbūt irgi retai kas, kur mačiau, kad kas naudotų. Sėdynės ten visokias panašiai, tai mačiau, kad dėda iš preliudo. Nežinau, ratai Azevai irgi retai ant Civico matomi, dažniau ant vokiečių dėdasi, bet man ir fitmentas gražus ir nei rastavkių nieko nereikia, gražiai sugula. O kiek darbų dareisi pats ir kokius darbus jau vežiai galbūt, kad kažkas padarytų? Realiai, jeigu būtų laikas nespaudęs ir patį kėbulą būčiau pats daręsis, bet tiesiog norėjau savom vestuvėm su savo automobiliu sudalyvauti. Tai vežiau į Alytų, kad darytų ir labai nusivyliau, nes žiauriai daug kasekų likę. O visa kita, visos modifikacijos, lempos, variklis, realiai viskas. Ir kėbuliniam darbam visą iki varžto buvo pats išardęs. O kiek laiko užtruko pasidaryti viską jau iki dabartinės būsenos? Ar skaitytum, kad tavo projektukas jau yra baigtas, ar vis dar yra kažkokių papildomų darbelių, ką norėtum pasidaryti? Manau, kaip ir su kiekvienu projektu, jis, ta prasme, galutinės pabaigos kaip ir neturi. Nes kiekvieną pavasarį išvažiavus atrodo, kad jisai važiuoja maloniai ir smagiai, bet pavažinėjus ilgiau pradeda trūkti galios. Tai yra svajonė K24, arba turbo susikraut, bet nežinau, realiai dabar labai dvejoju dėl to, gal reikėtų tą preliudą tiesiog paimti, pabaigti, gal su šitu projektu gal ir reiktų atsisveikinti, nes iš esmės vizualiai jis mane jau tenkina. O kaip sakau, šiaip tų papildomų visokių smulkmenų darbų visada gali sugalvoti, ką dar gali padaryti geriau. Supratau, gerai, nebekankinu tavęs, ačiū labai. Ačiū. Nesubarikas, šiaip panašu, kad gal labiau į ralį, bet pabandom ir limbo. Ir jūs įsivaizduojate, jisai telpa, be problemų. Gal per sunkiai, per lengvai čia visiems padarėm. Jo, jeigu nusilauši pats į stendą, tai jau čia mes neatsakom už jūsų automobilių patirtas žalas. Žiūriu į tą anteną, taip ją nulankstyti norėčiau. Va čia, man rodos, galim turėti jau pirmą iškritusį. Ralio Subarikas. Gal duokit nors gazą, biškį susės? Jūs pažiūrėkit telpą. Jūs pažiūrėkit. Va čia bus vaizdu. Stoviu čia ir jaučiuosi, lyg greitų ir įsukusių filme būčiau. Tuoj numosiu rankom ir bus startas. BMW, ką galim? Varikliai visgi abiejų BMW. Ką žiūrovai pasakys, kas už tikrą BMW? O kas už Volvo su BMW širdelę? Šiaip beveik panašiai buvo. Gerai, Volvo praeina į antrą raundą dėl 2 žmonių, kurie garsiau rėkė.
Jau net visas kėbulas dreba, išgazdint gal bando. Ko Lada atsakys? Na, šį kartą žiūrovom bus sunkesnis darbas. Kas už Nisaną? Kas už Ladą? Nu, pradedam, Olvekas. CRX nepasiduosi? Nu, dar kartą, Olvekas. CRX-as? Ir ką pasakys žiūrovai? Kas už Olveką? Kas už CRX-ą? Šiaip labai netoli. Kas už Olveką? O už CRX-ą? Aš nežinau, kaip jums girdis, bet man atrodo, kad CRX-as praeina. Pakartojam? Kartojam dar kartą. Olvekas, pasirodyk. CRX-as. Na ir paskutinį balsavimą. Kas už Olveką? Kas už CRX-ą? Sutiktumėte abudu? Sutiktumėte išsivaskint? Davai, išlipkit. Kas Saulė išpieš? Olvekas siūlo laimėti išrinką Saulė išpieš. CRX-as laimėjo! Gerai, varyk greitai. Nu, bandom. Abidvi nuvaryk. Mes šiaip ne tą dėžę turėtume matuoti. Čia pagal aną matuoti. Nu, laikyk jau dabar. Nu, davai, Ana. Tai matuojam jau tada didesnę tą dėžę. Ruletę pasiekėme? Visi 4 metrai 30. 20? 4 metrai 30 centimetrų. Wow! Valau. Atgal čia šiuo gal. Nors neišpuščia. Nu, bet dabar tai jau draugai nepadėsgi. Duodam gazą. Prisišnekėjau. Dėja, 3 metrai 10. 3 metrai 10, nesidžiaukit dar taip greit. Nu. O. Stiliaus taškai iš karto. Žiūrim, kas iš išmetimo gero. Ar Silvija turės gerą oponentą? 4 metrai 5. 4 metrai 5 centimetrai. 5 Nu, viduriuko. 97 centimetrai. Maestro Volvo užvežė rūko.